Mokesčių sistema ir socialinius paramos ir išmokų sistemos yra ypatingai sudėtingos. O jeigu kalbėt apie socialinių išmokų, mes turim apie 80 įvairių socialinių išmokų. Jeigu dar pridėtumėm savivaldybės, ką daro, tai 100 turbūt turėtumėm. Tai aš siūlyčiau socialinį kodeksą, kuriame labai aiškiai žmogus galėtų planuoti ir matyti savo ateitį. Kokią pensiją jis gaus, kiek gaus ir kaip. Ačiū ir ponas Vaitkus, prašau jūsų atsakymas. Mes Europos komisijoje turim gauti patvirtinimą mūsų biudžeto. Jie turi palaiminti, jie yra šeimininkai. Ir mes dabar kalbam apie mokesčius, kažką mes čia padarysime, kadangi aš esu pakankamai kategoriškas ir sakau, kad mokesčių sistema iš esmės turi būti pakeista, tai mokesčius kol kas užšaldyti, kol nebus ta sukurta nauja mokesčių sistema. Ir nepaisant to, kad taip, ir tarptautinės didelės korporacijos mokesčių iš vis Lietuvoje nemoka. Net ir rusiška Bolt Lietuvoje mokesčių nemoka. Bet tai reikia padaryti kompleksiškai ir visose sferose. O pasinaudodamas dabar progą, aš noriu pripažinti savo klaidą. Nes pirmosiuose debatuose aš padariau klaidą, nes broliai yra panašus. Ir aš pacitavau frazę. Frazė buvo tokia. Pagrindinis bet kurio žmogaus, vyro ar moters, senuko ar vaikiuko, pagrindinis gyvenimo tikslas, kad neliktų Rusijos. Ir aš pasakiau, kad šita frazė buvo Artūro Meliano ir padariau klaidą. Ta klaidą aš atitaisau dabar, nes tai buvo Imanto Meliano citata. Imanto Meliano, kuris 12 metų valstybės saugumo departamente dirbo, kuris pasižymėjo labai gerų darbų ir apdovanotas buvo, kuri Lietuvos prezidentas garbės raštais apdovanojo, kuri Seimo pirmininkė apdovanojo. Imantas Melianas nurodė mums, koks Lietuvos žmonių gyvenimo tikslas turi būti. Aš manau, kad šitie žodžiai sukelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui, jo broliui tie žodžiai pažeidė garbę ir orumą. Ir aš džiaugiuosi, kad jisai turi brolį, kuris suvokia, ką reiškia šitie žodžiai. O kada mes suvoksim apie Ingridos Šimonytės veiklą kaip Rusijos agentę, tai pamatysime vėliau. Ačiū. Ingridos Šimonytės kaip kandidatė šiandien nėra studijoje, jinai su Latvijos, Estijos premjerėm sustinka su Vokietijos kancleriu Rygoje. Metas replikom. Turi tokių? Aš tik tais dar kartą. Prašau, ponia Žemaitaitė. Mokesčiai jokių būdų nebūtų keičiami, bet esmė kokia yra dalykas. Reinvesticijų jau yra, gerbiamas Ignai, yra lengvata, investavimo pelno į mokesčių irgi yra. Yra. Pagal sumos, bet jos yra. Ką kolega Andrius sako, šiek tiek esate kolega neteisus, nes jūs skaičiuojate apie gautas pajamas, mes nežiūrite, kiek jis išlaidų patiria. Tai kadangi dividendų ir pelno mokesčių sumoka įmonės, jeigu žmogus mokėtų pats fizinis asmuo, kuris įsimoka savo dividendus ir pelno mokestį, tai tokia atveju bendroji sumoje jis mokėtų 37%, o ne 7%, kaip jūs sakote. Ačiū. O kadangi už įmonį sumoka. Bet dėl žalios ekonomikos kategoriškai, dar kartą aš jums sakau, mes prarandam konkurencingumą ir tą suprato Šolcas, nes supranta pati Europą. Šiandieną Kinija nesilaiko žalio kurso principų. Taip, Gitanas Nausėda, prašau, jūsų replika. Trumpa replika, čia buvo sakoma, kad ES tvirtina mūsų biudžetus. Aš į tai nereaguosiu, bet aš noriu pasakyti vieną labai svarbų dalyką. Paskutinėme Europos vadovų tarybos posėdėje buvo kalbos apie tai ir tai stumia didžiosios valstybės unifikuoti mokesčių sistemą. Ir šitoje vietoje labai tvirta mano pozicija, kad mes neturime unifikuoti mokesčių sistemos, nes mes turime turėti tokią mokesčių sistemą, kuri geriausiai atliepia mūsų nacionalinius interesus. Ir tikiuosi, kad didžiųjų valstybių spaudimo atsilaikysime, nes maždaug 14 valstybių remia tokią idėją išsaugoti mokesčių sistemų unikalumą ES šalyse. Ponas Jeglinskas, ponas Vėgėlė paskiau. Aš norėjau tik tai pabaigai, jei norime gyventi geriau, tik kur visi norime gyventi geriau, iš tikrųjų neturime likti pigios darbo jėgos šalimi. Ir čia mokesčiai, beje, prezidentas čia tikrai nei nustato dažniausiai šitas nuolaidas, nei jisai jas uždraudžia. Reikia dirbti kartu su vyriausybė, tikiu, kad nauja vyriausybė lygiai taip pat puikiai tą padarys. O mes turime investuoti į švietimą, į technologijas, į pramonės vystymą. Ačiū, ponas Vėgėlė, prašau. Aš rekomenduočiau taip pat pasvarstyti ir pagalvoti apie ES
reformos, tą sustabdymą ir atsilaikymą prieš tą reformą, kuri vyksta ypatingai bendroje užsienio ir saugumo politikoje, kur mes norime pereiti nuo vienbalsiškumo prie kvalifikuotos daugumos balsavimo. Aš pasisakau akivaizdžiai prieš tą ES centralizaciją ir rekomenduočiau, ar federalizaciją, kaip kalba liaudėje, taip sakoma, ir rekomenduočiau tą patį daryti visiems. Gerbiamas Ignai, mes puikiai sutarėm šito klausimu, tai vienas iš retesnių atvejų, aš tuo džiaugiuosi, tikrai federalizacija šiuo metu nėra pats tinkamiausias kelias, aš irgi pasisakau už konfederacinę sąrangą. Taip, ponas Žalimas, prašau. Aš tik pridėčiau, kad vienbalsiškumas bendros užsienio ir saugumo politikos klausimais jokių būdų nereiškia jokios federalizacijos, kaip ir vienbalsiškumas visais. Ta prasme, aš noriu pasakyti, kvalifikuotas balsų daugumos nustatymas, kaip ir kitais klausimais. Tai nėra, bet nieko čia bendro su mokesčiais neturi, bet kadangi tai yra kalbama, kad jeigu įves vienbalsiškumą, automatiškai taps federacija, tai tiesiog tai neturi jokio pagrindo. Pone Mazuroni, gal norit pabaigti tada apie mokesčius? Ne, tai aš pabaigti nenoriu, tiesiog keista, mokestinė diskusija išaugo į ES ateities tokią struktūrinę reforminę diskusiją, kas irgi yra gerai turbūt. Taip, turėsit ko gero, dar ponas Vaitkus. Baig diskusiją apie mokesčius. Taip, ponas Vaitkus, prašau, jūsų teisė replika. Aš net raštu pasirašiau įsipareigojimą, kad ES federalizacijai nepritarsiu, nes Lietuvos ten nelieka. Lygiai taip pat, kaip nepritarsiu Pasaulinės sveikatos apsaugos organizacijoje. Dabar, kur manau, kad gegužės mėnesį pasirašys ministras įgaliojimui mus valdyti, įskaitant ir žiniasklaidą, finansus, ekonomiką, paskelbus pandemijas. Ačiū kandidatams į prezidentus.